užsienio agentai turi būti suregistruoti pagal Amerikos, Jungtinių Amerikos valstijų užsienio agentų įstatymą. Tokį reikia teikti Seimui ir priversti priimti. Tai tada jie turės prisipažinti visi, užsiregistruoti, gi atsimenat. Nes kalbam apie KGB ar... Ne. KGB, kad KGB išviešinti, tai elementaru ir aišku, ir vėl gali prezidentas teikti pasiūlymą išviešinti, ar ne? Aš kalbu apie užsienio agentus, kurie ir dabar nebejotinai veikia. Žygimantas Pavilionis gi tvarkingai, teisingai, tiesiai pasakė, aš esu Adenauerio fondo kūrinys. Tai kiek gaunat finansavimo, už ką atsakingas, jūs dirbkite ir gyvenkite Lietuvoj, bet visi Lietuvos žmonės privalo žinoti, kas yra tikrieji jūsų šeimininkai arba užsakovai. Tai užsienio agentų įstatymas Amerikos pavyzdžių mes priemam.